kai aš baigiau, aš atsimenu tą tokį jausmą, kai tu žinai, kai tu baigi ir nelabai žinai, kur tu pasiduosi. Nu, tarpsime, žinau, tą jausmą. Tu baigi kažką, pas mane nėra vidurio. Yra arba balta, arba juoda. Tu arba graži, arba... Nu, tai graži ar ne? Graži. Yes. Tai va. Ir tame tarpe turbūt aš buvau pačioje pradžioje, kur sakiau, kad ai, dvasinį, ką tu čia man aiškini? Dvasinį. Žinai, Panevėžys, konkrečiai, nereikia man nieko, viskas ok, pastrauk. Aš viską žinau. Pastrauk. Aš viską žinau, pastrauk dabar aš pareinu. Kojam čia, žinai, čia vyras, moteris, viskas gerai. Nu, tai va, turiu taip, klausimą. Varam į priekį, žinai. Gali būti vyras ir moteris draugais ar ne? Tai buvo pati sudėtingiausia knyga Eva, šiaip. Ok, atsijimu žodžius, įdomu, klausausi. Turbūt nieks nežino išskyrus Aurimą, ne? Mhm. Audiotekos vadą. Tai kad aš tą knygą, aš žinai, kas būna, kai aš suklystu. Čia pipsiukų mes nedėsim, bet ir nereikia, aš nesikeiksiu. Aš keikiuosi ir aš tada, bet man taip geriau, aš taip mėgstu, aš nu, būnu, žinai, savim ir man, žinai, keikiuosi ir aš perduodu linkėjimus tiem, kurie karpo. Be linkėjimai tiem, kurie karpo, nes atlieka juodą darbą. Kam reikia, tą žino, aš taip sakau. Nu. Reiškia, draugų nedaug turi. Nedaug, bet tiek, kiek reikia. O kiek reikia? Tiek, kiek turiu. Palauk, tu juokiesi. Lengva apie ateitį šnekė, tu dabar pasakyk. Matau, kad nebus ateities mums čia.